In tomba de rebat, potentele caustă, pronumine bebat, et terminat justam, in credere palite, et esere monteris, imanitore solit. Stipri valstybė. Valstybė tam yra kuriama, kad žmogus galėtų gyventi, išreikšti savo sugebėjimus, poreikius, kad būtų sukurtos palankios galimybės žmogui veikti, kad žmogus sakytų mes, mūsų, mums. Todėl šiandieną čia esame mes, kuriems rūpi būti kartu, kuriems rūpi mūsų mažoji valstybė Palanga. Didžiuojamės išrinktais miesto garbės piliečiais. 1997 metais Antaninos ir Felikso Tiškevičių palikoniui Antanui Marijai Tiškevičiui už gimines nuopelnus, kuriam ir plėtojant Palangos kurortą, suteiktas pirmojo Palangos miesto garbės piliečio vardas Ponui Budriui. Daug prisidėjusio. Ypatingos vertės relikvijas, leidžiant vertingus leidinius apie Palangą, kai dirbant kitus darbus. Partizanų generolui Jonui Žemaičiui pripažintam ketvirtuoju Lietuvos Respublikos prezidentu. Kraštiečiui Palangos miesto garbės piliečio vardas po mirties suteiktas 2009 metais. Palangos miesto savivaldybės taryba už veiklą ir ypatingus nuopelnus Lietuvos Respublikai ir Palangos miestui, Švedijos piliečiui Larsui Tomui Larsonui suteikė Palangos miesto garbės piliečio vardą. Palangos miesto savivaldybės taryba už veiklą ir ypatingus nuopelnus Lietuvos Respublikai ir Palangos miestui, pedagogui Jonui Grincai suteikė Palangos miesto garbės piliečio vardą. Reikšminga veikla Palangos miestui, Daniui Kuočiui suteiktas miesto garbės piliečio vardas. Už ypatingus nuopelnus Lietuvos Respublikai aktyvią kultūrinę, visuomeninę veiklą ir svarų indėlį Palangos miestui, kuriant bendruomenės kultūrinę gerovę, Vyteniu Bernardu Litvaičiu suteiktas Palangos miesto garbės piliečio vardas. Čia dabar minint Palangos sugrąžinimo Lietuvą 95-asias metines, pradedame miesto garbės piliečio inauguravimo ceremoniją. Prašome įnešti garbės piliečio regalijas. Algirdas Girininkas.
Žiūrint į Olandą, sunku patikėti, kiek jo nuveikti darbai esmingai pakeitė Klaipėdą ir Lietuvos archeologiją. Gintautas Zabiela. Į Vladą Žulkų man visą laiką teko žiūrėti, kiek iš to. Tas atstumas, tai jo autoritetas, patirtis, postai, prestižas. Birutė Salatkienė. Profesorius tikrai mano gyvenime užima reikšmingą vietą. Nes lydėjo nuo bakalauro iki magistro studijų baigimo. O vėliau doktorantūros metu, kai visą tą pagelbėdavo, tai yra iki dabar. Sigita Bogužaitė, Pelačkienė. Nors ir žemaitis, pats komentuodamas įvedė prūsišką tvarką. Kas yra pasakyta, turi būti padaryta. Antrą kartą niekas prašymų nekartoja. Silva Pocytė. Jei netamsto vargorė, šiandien Lietuva turėtų būlaimį prabander, išdidžiai nešantį mūsų šalies vėliavą ir garsinantį mūsų valstybę. Juratis Viktoras Lefovičius. Akademikas, mokslininkas, rektorius. Tylau tiek daug, kad netilpsiu į nustatytą limitą. Mano karjerą galima suskirstyti į du etapus. Pirmasis – Klaipėdos senamiesčio ir piliavietės tyrimai. Antrasis, ko gero suteikęs, daugiausiai įdomybių – darbas Palangoje. Lietuvos laisvė ir Palanga. Du dalykai suteikia man tikrąjį gyvenimą. Vladas Žulkus. Palangos miesto savivaldybės taryba nusprendžia už miesto vardo garsinimą Lietuvoje ir užsienyje, savo darbais ir ilgametę reikšmingą mokslinę, kultūrinę, visuomeninę veiklą, kuriant Palangos miesto gyventojų kultūrinę ir dvasinę gerovę, archeologui, istorikui, akademikui, profesoriui, habilituotam daktarui Vladui Žulkui suteikti Palangos miesto garbės piliečio vardą. Thank you.
išrinkti yra palangiški, tai mes jau nebeskirsim rankaisiniai vardais. Esu dėkingas Palangos miesto savivaldybės tarybai, Palangos merui, už tą tikrai suteiktą didelę garbę. Nėra tai, kad nesijaučiu, kaip jūs suprantate. Ir džiaugiuosi, kad galiu būti tų iki šiol išrinktų, garbingų vyrų kompanijoje, komandoje. Manau, kad žodis komanda gal čia tiktų, kadangi vis tik tai garbės piliečiai yra įpareigojami dirbti ir turi ne tik privilegijų, bet tam tikrų ir prievolių. Esu palangiškis nuo 5 metų amžiaus ir trumpam pabėgęs kažkur, tai vėl sugrįždavau ir sugrįžau. Ir su Palanga yra susijusi mano ir vaikystė, ir jaunystė, ir daugelis visų tų darbų. Bet suprantu, kad ne už tai, kad jis piliečių vardų buvo suteikta šiandien. O turiu būti dėkingas tam turbūt gal dviem aplinkybėm. Viena tai, kad savo šeimai, kad turiu žmoną, kuri pakentė, suprato tai, ką aš darau daugelį metų. Ir o kita pačiai Palangai, nes jei ne Palanga, turbūt negalėčiau pasigirti savo ten kažkokiais darbais padarytais. Todėl, kad būtent Palangos paslaptis nuo pat vaikystės žadino tam tikrą fantaziją, nors, tiesą pasakius, mokyklą baigdamas nemaniau, kad ar būsiu archeologas, tai kažkokie ten kiti planai, kuriuos pats kūrė arba mane kūrė aplinkybės. Tačiau tas reiškia klausimas, kur tas Birutės kalnas, kas ant tas Birutės kalno. Tikrai niekada nepaliko ir pradėjau savo profesinę veiklą, būtent Palanga iš manęs padarė turbūt archeologą, neapsiriksiu sakydama šitai. Ir jei ne Palanga, ne tos galimybės, kurios buvo suteiktos būtent šito miesto, tikrai nebūčiau nuveikęs ir padaręs tai, ką padariau. Na, o šiek tiek vėliau Palanga tapo kažkokiu tokiu įvaizdžiu, kažkokios paslapties, kažkokiu Baltijos jūra, jūreiviai, laivai, vikingai, užkariavimai ir visa kita. Tačiau po kasinėjus keletą metų Palango senovinės gyvenimas pasirodė, kad visą tai turi pagrindą. Šiandien galiu tikrai teikti, kad Palanga buvo vienas iš nedaugelių mūsų baltų pajūrių centrų, kuris tikrai turėjo vikingiškos kultūros bruožų ir galiu teikti, kad Palanga turėjo savybių būdingų to laikotarpio 10, 11, 12 amžiaus taip vadinamiesiems aktyviesiems miestams, tai yra centrams, kurie buvo pirmiausiai susiję su Baltijos jūra. Po pirmų nepriklausomybės metų, kai pradėjo mumis domėtis mūsų kolegos iš Skandinavijos, pasirodė, kad nėra tiek daug žmonių, kurie užsiminėtų tais santykiais, tais kontaktais galimai su vakarais. Jis atsirado galimybę parodyti, kad Palanga yra vienas iš tų centrų, kurie buvo, kurie veikė šitam visam dideliam rate. Ir manau, kad tai buvo ko gero ir geros galimybės ir kad tai buvo ko gero svarbiausia, galbūt ką pavyko bendalinai padaryti. Kadangi Palangos garbės piliečiai turi ne tik, bet ir tam tikrų teisių. Ir viena iš jų yra neapdairiai įvardinta, kad Palangos garbės piliečiai gali teikti miesto tarybai savo pasiūlymus, tai jums tuom ir pasinaudos. Vis tik, kadangi mano sritis tai yra būtent tai, apie ką kalbėjau ir ką jūs turbūt ir žinot, manyčiau, kad Palanga, kurios kultūrinė veikla yra smarkiai suaktyvėjusi pastaraisiais metais,
ir geriau ir gerai matoma, vis tik tai išnaudoja ne visas galimybės, matytume Palangą kaip kompleksą Šilutės paminklų. Yra žinoma, kad 1431 metais Rygos vyskupas su kapitula ir diskutavo ir ginčijos, kas labiau nusipelnė Kuršui krikščionybės platinimą. Ir kapitula išmetė tokį argumentą. Bet juk 1161 metų Švento Vito dieną, tai yra birželio 15, karaliaus Valdemaro sūnus Adelis su vyskupu Erne Mortu išsilaipino Palangoj, sudegino pilį ir įkūrė vyskupystę. Tai yra toks kritikuotinas šaltinis, kadangi paminėjimas yra gerokai vėlesnis. Ir todėl vienas mano kolegas, tuomet dar jaunas ir gražus Alvydas Kinžentaitis pasakė, taip nebuvo. Tai viską tą suvedus mes, manyčiau, turėtumėm nepamiršti šitos datos. Tai yra puiki data, 1161 metų birželio 15, šiemet sueina 855 metai nuo šito paminėjimo. Ir tarkim, jeigu tai nebūtų Palangos įkūrimo ar paminėjimo data, tai gali būti, tarkim, Palangos kas nors archeologijos, Palangos archeologijos diena, tarkim. Čia geras pavyzdys užkrečia, kad bus kurio galitvaitės sugalvoja šitas dienas, tai aš sakyčiau Palangiškiam dar vieną šventę, bet vasaris labai puiku, čia galima su Palangiškiu išmonė kultūrininkų bent padaryti labai puikų renginį ir tuo pačiu atsistot labai solidžiai ir tarpe Lietuvos seniausių miestų. Gal prisimenate, taip seniai reiškia Šiauliečių Jorgės karas Saulės mūšis, 1236 metai, ir mes esam senesni už Vilnių, nors niekas neįrodė, kad Saulės mūšis buvo netoli Šiaulių. Tai va, tai tuo aš ir norėčiau baigti, reiškia, paraginti Palangiškius švęsti. Kuo daugiau švenčia, tuo geriau gyvena. Gerbiami tarybos nariai, Palangos visuomenės atstovai, turiu garbę ministro pirmininko, mano kaip labai gerčiaus vardu, pasveikinti gerbiamajam Vladui Žuliui. Įdomus ir prasmingas jūsų gyvenimo kelias. Esate kūrybingas istorikas, darbštus mokslininkas, esate akademikas, profesorius, habilituotas daktaras, platus jūsų interesų laukas ir įspūdingi pasiekimai. Parašėte šešias monografijas, išleidote solidžias knygas kartu su kolegomis, paskelbėte šimtus mokslinių straipsnių, kurie sulaukė teigiamas įdėmes. Labai svarbu, kad randate laiko visuomenininkai. Jūs pirmasis Lietuvoje ėmėtės povandeninės archeologijos tyrimų ir atvėrėte šioje srityje naujus klodus. Jūsų patirtis ir išmintis daug prisidėjo prie Klaipėdos universiteto darbo efektyvumo gerinimo. Būdamas rektoriumi, subūrėte profesionalų komandą ir teigiamų permainų rezultatus pajuto tiek akademinė bendruomenė, tiek studentai. Gerbiamasis Vladai, nuoširdžiai sveikinu ir jūs garbingą Palangos miesto garbės piliečio titulą, šalia gausybės jūsų apdovanojimų, tai dar vienas reikšmingas veiklos įvertinimas. Linkiu toliau gražinti savo į kraštą, įsimintinais darbais, didelės sėkmės mokslinėje, kultūrinėje visuomenėje veikloje, pagarbiai ir pasirašo ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius. Teisininkai. Darbingas, kaip jis, kad jį mato, nėra žmonos įtakos, ką jis viešai čia prisipažino. Visi postai svarbus, visi įvertinimai svarbus, bet didžiausias įvertinimas yra laimė ir meilė šeimai. Tai leiskite, kad jie vartų įteikti. Labai diena, gerbiamas mere, mielas profesoriau. Pagal ranką turėtų pirmas kalbėti senato pirmininkas. Mes taip pasidalinome, kad pirmas žodis bus mano. Ir pono širdžiausi sveikinimai mielam profesoriui nuo mūsų viso kolektyvo, nuo Baltijos regiono istorijos ir archeologijos instituto. Kai mes kalbame apie profesorių Vladą Žuliuką, kai pasakome jo vardą ir pavardę,
tai turbūt iš karto mums asocijuojasi jo pavardė su povandeninė archeologija, kas yra tampriai susiję su Palangos miestu, su visų jūrinių paveldų, na ir taip pat su archeologijos, jau ant žemės kapstovos istorija ir tyrimais yra žinoma su Klaipėdos universitetu, kurio rektoriumi profesorius taip pat buvo. Ir džiugu, kad profesorius yra išugdęs ne vieną savo ugdytinį mokinį, kurie tęsia dabar jo darbus ir kartu darbuojasi ne tik mūsų universitete, bet ir visoje Lietuvoje. Silvio papasakojo apie akademiko, dabar kalbės piliečio mokslinius pasiekimus. Tai gal nepaminėdama vieno dalyko, kad Gerbiamas akademikas garbės pilietis šiuo metu pelnė visus Lietuvoje įmanomus titulus mokslinius. Tai profesorius, mokslo akademijos antrasis narys akademikas, na ir ypač didelis titulas tai yra valstybinės mokslo akademijos laureatas. Tai mokslinė prasme, jam tik beliko vienas paskutinis titulas, kokias Lietuvos mokslininko nepelnytas, tai yra Nobelio premija. Ką jau norėčiau pasakyti. Na ir dabar pereinu prie to oficialaus sveikinimo. Sveikinimas profesoriui, habilituotojui, daktarui Vladui Žulkui. Ir tapus Palangos miesto garbės piliečių. Šis pripažinimas dar kartą įrodo jūsų idėjų ir nuveiktų darbų svarbumą, jūsų išskirtiniai nuopelnai ir gebėjimai dirbti savo krašto ir visos Lietuvos gerovei itin svarbus ir reikšmingi. Nuoširdžiai linkime jums puikios sveikatos, tokios pat nepalaužiamos kantrybės ir dvasinės stiprybės, dar daugiau įkvepiančių originalių idėjų bei sėkmės jas įgyvendinti. Pasirašo Klaipėdos universiteto rektorius profesorius habilituotas daktaras Eimutis Juzeliūnas, na ir senato pirmininkas Kęstutis Bučinskas. Iš tikrųjų smagu, kad kiekvienais metais Kelių miesto savivaldybės taryba apsisprendžia, jau ne pirmos metus iš eilės apsisprendžia dėl garbės piliečių. Ir iš tikrųjų tas būrys garbių mūsų miesto žmonių, kurie buvo parodyti ekrane, čia šiandien prieš mus visus. Nebejoju, kad tikrai ir be šito titulo, ir su šito titulo jūs tikrai būsite aktyvus miesto bendruomenės narys, su kokiu jau dabar esate. Ir tikrai jums linkiu ir sveikatos, ir viso ko geriausio, mokslinė reikūti darbe ir asmeninėme, ir sveikinti, spaudžiu jūs su šičia ranką. Šičiai noriu pasveikinti gerbiamų profesorių, gerbiamas Vladai Žulkų. Na, šičiausiai sveikinti jūs su šio garbingo apdovanojimu. Linkiu jums neblėsinčio entuziazmo ir energijos. Sėkmės. Sako, iš Dievo malonės, Palangos miesto garbės pilietė, Romualda Budrė. Gerbiamas merė, gerbiami Palangos miesto tarybos nariai, malonės ponės ir ponai. Aš sėdėdamas ilgai mąsčiau, kad aš pirmą kartą susipažinau datalą akademiko, o tiesiog Vlado Žulko. Ir jinai matai man priminsi. Pirmą kartą, taip būtų 49 metai, visą naktai, aš atvažiavau į Telšius, į Telšių taikomosios dailės mokyklą ir pradėjau tą meno pažinimo pasaulį. Vienam kambarį gyvenom su Albertu Žulku, pasirodo pusbroliu. Tai man toks pat berniukas kaip ir aš. Ir jis buvo mano mokytojas. Jis mane išmokė, ko žemaičių kalbos. Jis kalbėjo grynai telšiškė, žemaitiška kalba. Kada perskaičiau Palangos miesto tarybos sprendimą, kad jums nominacija suteikta, jums įtas garbės piliečių vardas. Nustebino.
Taip ir turėjo būti. Tik tai iš Mindaugo spektaklio Baltasis Medininkas pridėjo, kad tą dieną nieko geresnį, ne tik Palangoj, bet ir Lietuvoj įvykti negalėjo. Su kuo ir sveikinu. Čia vat kolegų savo, kad labai senai pažįsta Vladą. Aš tai nelabai senai, lygiai prieš pusę amžiaus. 50 metų, kai sėdėjo į mokyklos suolą ir aš jau pradėjau dėstyti chemiją. Man labai malonu, kad vienam iš tų gyvų Palangos vidurinės mokyklos, kada vadinamos mokytojų, yra didelė garbė jūs pasveikinti su didžiuliais laimėjimais. Tiek profesiniai srity, tiek moksliniai srity, tiek ir kultūrų srity. Ir tikrai neabejojam, kai jūs dar padarysit ne vieną gerą darbą, parašysit ir iš kultūros, ir iš istorijos, ir iš archeologijos, ir mes galėsim tik džiaugtis. Jeigu mums tai dar seks pagyvenime tiek. Sveikinu. Ir turėsiu drąsos pasveikinti nuo Žemaičio. Nuo mūsų visos giminės, rūkų ir kitų Jokubauskų, bet mes esam tikri Žemaičio. Labai, pirmą damą. Intendere panite, e che se le monte in